pavasario rubrikoje išskirtinis artėjančio festivalio svečias Šarūnas Bartas, kurio filmai keliauja po visą pasaulį ir tik retomis progomis rodomi čia Lietuvoje. Kino pavasario žiūrovai galės išvysti ne tik naujausią režisieriaus kūrinį Eurazijos aborigenas, bet ir visus Šarūno Barto filmus. Mūsų laidoje pasakojimas apie Šarūną Bartą, jo paties ir kolegų lūpomis. Так, первый раз расскажу. Положили стол, накрыли стол. Там только чего не было, только птичьего молока там не было. И нам сказали, угощайтесь. Мы по сторонам не смотрим. Там дети, взрослые. Смотрю, здесь кто-то ходит. Я говорю, потихо говорю, смотрите, сильно не хватайте, говорю. Снимают. Все вот так, на Шаронаса. Вот тогда мы видели, что снимает нас фильм. Šarūnas Bartas pasiūlė man, iš pradžių pasiūlė daryti filmą apie filmą. Dabar turiu paleisti. Reikia leisti. Bet nepavyko gauti finansavimo tam dokumentiniam filmui ir aš išvažiavau dirbti tiesiog kaip režisieriaus asistentė. Patirtis neužmirštama turbūt. Asmeniškai apie save aš negaliu pasakyti, kad man buvo labai paprasta tenai. Bet lygiai taip pat galiu pasakyti, kad ta patirtis man, aš labai daug išmokau. Ir apie save sužinau, ir apie kiną, ir apie kitus žmonės. Pas Šarūną Bartą dažniausiai niekam niekas neaišku. Bet atrodo tada, kaip galima tokioj grupėje dirbti. Bet ten kažkokie kiti dalykai. Ten, sakykime, tu nebūtinai gauni komandą, kad jau filmuojam, bet kažkokiu būdu visi susitelkia ir jie supranta, kad jau filmuojam. Tai tas man labai patiko, ten kažkaip per kažkokį tokį asmeninį ryšį, ar kaip čia paaiškintas kontaktas ir visi jautėsi iš tikrųjų to filmo dalim. Septyniuose nematomose žmonėse yra toks baliaus scena. Ta baliaus scena, jinai buvo ruošiama labai ilgai. Atvežami žmonės iš tų gretimų kaimų, kaip masuotė, jie ten derinami, statomi ir ten Šarūnas, kadangi pats filmavo, tai galite įsivaizduoti tokį traukinuką, reiškia jisai priekį su kamera, šalia tas asistentas, kuris vedžioja fokusą, už jo kitas asistentas, kuris vedžioja jį, kad jis nenugriūtų. Paskui prijungtas toks lagaminas, jį įrašinėjo, reiškia, signalą iš kino kameros, video signalą pasitikrinimui. Tai reiškia, dar buvo, reiškia, asistentas su tuo lagaminu. Tada garso operatorius ir buvau aš su pliauške ir chronometru. Ir iš principo mes toks karavanas toks, ir ten vaikštum po tą kiemą ir ten nieks neduoda komandų, kad pasiruoš, dabar filmuos. Ne, tu išgirsti, kad sukasi kamera, spaudi chronometrą, reiškia, klausai, o ten jau pabaiga, užkiši atbula pliaukštelį, ten viską užrašai ir toliau. Tai man, pavyzdžiui, toks didelis malonumas yra dirbti tokiam susikaupime. Jisai sugebėdavo taip pajungti visus, ten chaoso nebūdavo aikštelė. Manau, kad kiekvienas mūsų civilizacijos vystymosi etapas, blogas ir geras, jis kiekvienai kartai užduoda kažkokias tai kryptis, kiekviena karta jinai auga tam tikroje terpėje, jinai paskui keičiasi. Prasme, tas virsmas visą laiką yra ir žmogus bando taikytis prie jo, bando, kaip galima būtų pasakyti, gal pasivyti savo uodegą. O kaip aš pats jaučiuosi, įvairiai. Ar aš jaučiuosi aborigenu, kartais jaučiuosi, kartais ne. Daug priežasčių, bet manau, kad jos visiems yra nesvetimas toks jausmas. Žmogus iš tikrųjų yra pakankamai vienišas, nežiūrint į tai, kad mūsų yra ne 1 ir ne 2 milijardai. Ir bando kažkaip šitą vienišumą ištrūkti. Čia yra mūsų ir bėda, ir laimė. Bartas kuria, jo būdas kūrybos yra daugiau toks išlaukimas, subrandinimas. Tu patenki į erdvę ir tu erdvėje jisai neskuba. Bartas neturi skubėjimo, jisai leidžia tau subręsti kaip vaisiui. Tu patenki į pavasarį tokią būvį, paskui ateina, tu pražysti medis, paskui
užsimezga vaisius ir paskui jau būna jisai valgomas. Tai vat jisai išlaukia. Barto būdas toksai išlaukimo būdas. Sunkus būdas. Man buvo didelė patirtis. Tuo labiau, kad aš dar plius buvau ką tik po avarijos ir Bartas, kad atvažiavo į Kauną ir paprašė, kad, sako, tu filmuosi, aš sakau, nesifilmuosiu, nes aš esu supraližuotas, sakė, tu nematai. Jis ne, tu vaidins. Ir taip lyg tai buvo užkoduotas, aš pats save priverčiau išeiti iš tos ligonės, iš tos ligos fazės ir atvažiavau į Maroko keldamas tik rankos. Taip, kad atrodė ir pradžiai galvojau, kad aš nebevaldau savo jausmų, savo emocijų, ne jausmų, bet emocinių tų krūvių. Ir kada mes pirmą kartą pabandėm, aš taip, sako, daryk, ką tu nori. Aš atsėdu, pradėjau žiūrėti toli, pradėjau, žinomas, tą jūrą į tą skardį žliumpt ir supratau, kad ta emocija egzistuoja. Aš nežinau, ar aš po avarijos valdau kažkokias emocijas, gal aš kažkokį kaip zombis pasidariau. Nebuvau tikras visai. Bartas siekia to ir tokiu būdu jisai pakeičia tave. Ir pats pasikeičia jisai.